aš, princesė Latė, ir aš nieko nebijau. Turime labai rimtą bėdą. Netrukus mūsų brangus šulinys visiškai žus. Bebaimis didvyris turi keliauti į lokių mišką ir parnešti stabuklingą vandens akmenį, kuris užpildys šulinį. Tik nereikia čia mums sekti pasakų. Aš eisiu. O mažoji labiau pakvaišusi už seną paukštį. Parnešiu vandens akmenį. Kartu su dviem neišskiriamais draugais. Latė, saugokis. Leiskitės į neįtikėtiną kelionę. Turit laikytis iš vien. Atstok nuo mano draugo. Turėsi susigrumt su manimi. Pasiilgau šeimos. Nebijok, mums pavyks. Akmuo priklauso man. Dabar aš jau tikrai sužavėta. Tu pats geriausias. Latė ir stebuklingas akmuo. Jėga ar jėgutė? Greitai kinuose.